ką atsakytume žmonėms, kurie sako, karas, faktas, ir mes turėtume pinigus nukreipti į slėptuvių statybą ir prieš karinės priemonės. Turint omeny, kad kalbama čia šiuo atveju apie privačius pinigus stadiono atžvilgiu, bet vis dėlto, ką atsakytume tokie žmonės? No, aš tada paklausiu, o kur yra riba, kur mes turim kažko nebedaryti ir viską nukreipti ten į tą apkasų kasimą. Nes dar, ar mums nebereikia kelių tvarkyti, ar mums nereikia mokyklų statyti, nereikia darželių statyti, nes šitas projektas, kaip ten bebūtų, nors jis labai dažnai yra nu, apipučiamas, kad čia yra 100 milijonų, miesto biudžeto prasme, nu, tai yra 3 metų įsimokėjimo kontekste nieko nereikšmingas projektas, jeigu mes savivaldybės dalį išdalintume per 3 metus, ten gautus po 30 milijonų įsimokėti. Tai Vilniaus biudžetas šiuo atveju tikrai kažkokio didelio apkrovos nepatiria, o tie pinigai tai gynybai iš esmės.